Labą dieną. Aš esu Jūratė Pečeliūninė, šeimos medicinos gydytoja, dirbanti lektorė Vilniaus universitete. Šiandieną pakalbėsime apie galvos skausmus šeimos gydytojo darbe. Pagal Pasaulinės sveikatos organizaciją, galvos skausmai yra įtraukti į 10 labiausiai sukeliančių neįgalumą būklių sąrašą. Ir nebejotinai tai matoma ir tai sutinkama ne tik tai įvairių terapinių sričių gydytojų darbe, bet nebejotinai ir šeimos gydytojo darbe. Jeigu vertinant galvos skausmus, lyginant su kitomis problemomis, manoma, kad moterų tarpe tai yra vieni dažniausių problemą sąlygojančių būsenų arba atvejų, kas vienai par kitaip įtakoja pacientų kreipimasi į šeimos gydytojo instituciją. Jeigu pasižiūrėtumėm grinai sausai statistiškai, šeimos gydytojo darbe galvos skausmų paplitimas yra labai nevienalytis. Manoma, kad nuo kelių procentų iki net 40% yra sutinkama galvos skausmų šeimos gydytojo institucijoje. Dažniausiai atpažįstami, konsultuojami pacientai yra su antriniais galvos skausmais, tokiais kaip febriliniai, nitratiniai, kraujagysliniai. Ir neabejotinai pirminiai galvos skausmai taip pat yra susiję su pacientais, kurie kreipiasi į šeimos gydytojo pagalbos, tačiau neretai jie yra maskuojami tarsi po visiškai kitą simptomatiką ir neretai reikalinga papildoma laiko arba anamnezės skirti pacientui tam, kad išdiferencijuoti susijusią su simptomatika, su galvos skausmais ir lydinčiais požymiais, kurie neretai maskuoja galbūt pirminius galvos skausmus ir tikrąją paciento kreipimosi priežastį. Taigi galvos skausmai yra klasifikuojami į pirminius ir antrinius galvos skausmus. Pirminiai galvos skausmai dažniausiai sutinkami yra įtampos galvos skausmai. Nemaža ir pakankamai ženklia procentinė dalį iš pirminių galvos skausmų sukelia migrena. Tačiau šita liga yra pakankamai neatpažįstama ir pacientai sergantis migrena ne visą laiką kreipiasi būtent ūmaus migrenos priepuolio metu pas šeimos gydytoją, todėl kad šita liga nėra taip lengvai prognozuojama ir tiesiog ne visą laiką pacientam yra galimybė kreiptis pas gydytoją ūmaus priepuolio metu. Antriniai galvos skausmai dažniausiai yra susiję, priklausomai žinoma, nuo paciento amžiaus ir amžiaus grupių, su infekciniais, febriliniais požymiais ir priežastimis, taip pat būdinga esant insultams, navikams, žinoma, ir mažiau rečiau sutinkamomis ligomis, taip kaip temporaliniam arterijitui, arba, kitaip tariant, antriniam galvos skausmams susijusiam su vaistų vartojimu. Šeimos gydytojo darbe vienas svarbiausių momentų tai yra tai, ką vadiname raudonųjų vėliavų simptomatika, atpažinimas tų būklių, kurios yra kritiškai svarbios atpažinti. Viena iš jų tai yra ūmus insultas. Taip pat yra labai svarbu atkreipti dėmesį į ūmų stiprų galvos skausmą, ypač jeigu pasireiškia infekcijos požymiai, kaklo rigidiškumo simptomatika, trinkanti sąmonė. Labai yra svarbu įvertinti vadinamą galvos skausmo sąsają ir sumišimo būseną arba trinkančią sąmonę, kas reikalauja taip pat skubios pagalbos. Galvos skausmas ir sąmonės netekimas su prieš tai epilepsijos diagnozės nebuvimą taip pat labai svarbi kritinė simptomatika, kuri reikalauja skubios diferencinės diagnostikos, skubios terapinės pagalbos. Ir taip pat pacientams, kurie yra vyresni negu 50 metų, diferencinės diagnostikos nuo organinių sutrikimų bet kuriuo atveju. Esminių momentų galvos skausmo klinikoje manoma ir laikoma anamnezė. Anamnezė, ko gero, turėtų būti taip kaip ir daugumos ligų pradėta nuo ligos ir gyvenimo. Tačiau šitoje vietoje galvos skausmų anamnezė turi būti išnaudota kuo plačiau. Ir kuo daugiau tiek, kiek mes žinome ir tiek, kiek iš tikrųjų leidžia mums laikas tą atlikti. Tiksliniai klausimai apie galvos atsiradimą, skausmą, pasireiškimą kaip po tokį, taip pat dinamika ir tai, kaip dabar jaučiasi pacientas, gali padėti diferenciniai diagnostikai arba įvertinti galvos skausmų
priežastį. Ūminis ar testinis galvos skausmas nepaprastai stipriai įtakoja diagnozę, todėl kad tam tikrų galvos skausmų pasireiškimo klinikoje šitas komponentas yra ypatingai svarbus. Ankstesnės neurologinės ligos ir susirgimai neabejotinai taip pat turėtų būti įvertintini, taip pat kaip ir lydinčioji simptomatika arba gretutinė patologija, tokia kaip pykinimas, vėmimas, junginių paraudimas, ašarojimas galbūt padeda aiškiau išdiferencijuoti galvos skausmus ir padėti užvesti ant teisingos diagnozės kelio. Vaistų vartojimas neabejotinai taip pat turėtų būti atrenkamas, apklausiamas, todėl kad neretai pacientai vartojantis vaistus nuo skausmo arba nesteroidinius vaistus nuo skausmo ir uždegimo turi ne tik tai riziką antriniams galvos skausmams, bet kurie kiti vaistai, taip pat ir kardiologiniai vaistai, ypatingai kalbant apie vyresnio amžiaus pacientus, gali turėti šalutinių reiškinių, bei iš tikrųjų ne visi vaistai, padedantis tiesiogiai arba vartojami standartinėmis terapinėmis dozėmis, gali būti efektyvus tam tikrų galvos skausmų gydimui. Alkoholio vartojimas neabejotinai turėtų būti paklausiamas, todėl kad šitoje vietoje mes turime tiesioginį ryšį su galimais galvos skausmais. Pacientus mes visą laiką turėtumėm diferencijuoti pagal amžių ir taip kaip vyresnio amžiaus kaip 50 metų žmonių grupėje, visą laiką galvos skausmą mes turime pradėti diferencijuoti su organinė patologija. Taip vaikų grupėje dažniausiai galvos skausmai yra sutinkami esant uždegiminėms ligoms, tokioms kaip laringitas, ausies uždegimas, vidinės ausies uždegimas, sinusitas ir pakankamai neretai Laimo ligai. Migrena vaikų grupėje identifikuojama ypatingai retai ir tikrai išskirtiniais atvejais, tačiau jinai žinoma taip pat pasitaiko. Okulopatijos, tai yra astigmatizmas, žvairumas arba refrakcinės ydos taip pat gali lydėti galvos skausmus. Ir iš tikrųjų papildomos simptomatikos arba anamnezės svarba, tarkim, kad būklės blogėjimas skaitant arba atitinkamai galvos skausmų suintensyvėjimas mokyklai, gali mums padėti ant teisingos diagnozės parinkimo. Vaikų grupėje taip pat tikslinga diferencijuoti depresijos buvimą, todėl kad galvos skausmų simptomatika gali būti vienu iš pagrindinių šių psichikos sutrikimų požymių. Suaugę pacientai dažniausiai patiria pirminius galvos skausmus, įtampos galvos skausmus, kurie taip pat neretai yra ir psichogeninės kilmės. Migreniniai galvos skausmai turi savybę kartotis priepuoliais ir žinant jų charakteristiką mes galim numatyti arba spręsti apie diagnozę arba diferencinę diagnozę. Kaip ir kalbėjom, vyresnio amžiaus pacientų arba pacientų nuo 50 metų amžiaus vertinimui visą laiką turime turėti organinių sutrikimų tikimybės diferencinės diagnostikos svarbą. Atkreipkime dėmesį į medikamentų pervartojimą ir iš tikrųjų netgi jeigu pacientui yra, sakysim, netiesioginiai pagrindinė priežastis galvos skausmai, tačiau galvos skausmai atsiradę šalia vartojant nepaprastai daug galbūt vaistų, kurie iš tikrųjų turi poveikį į kitų terapinių sričių, tokių kaip reumatologinių arba neurologinių, gydyma gali būti priežastimi, taip vadinamų galvos skausmų susijusių su vaistų pervartojimu atsiradimui. Depresija taip pat turėtų būti ekskliuduota bet kuriuo atveju. Vienaip ar kitaip, tarpusavio ryšys galvos skausmų ir depresijos suaugusių žmonių grupėje yra nustatytas. Galvos skausmai gali būti kombinuoti ir šitoje vietoje taip pat anamnezė turėtų būti viena iš svarbiausių arba lemiamų diferencinės diagnostikos parinkimui. Jeigu mes turim vyresnio amžiaus pacientus, visą laiką turime turėti omeny kitų lydinčių ligų fone atsiradusią simptomatiką, vertinant širdies nepakankamumą, vertinant galima galbūt okulopatiją, taip kaip gliaukoma, galbūt rainelės patologiją, galbūt iš tikrųjų nervus trigeminus patologiją ir neretai ko gero mums šitoje vietoje reikės gydytojų, kolegų, specialistų pagalbos, įvertinant arba diferencijuojant galvos skausmų priežastį. Padidėjusi galvospūdį visą laiką reikėtų įtarti esant galvos skausmui lydimam profuzinio vėmimo,
ir kuris, kaip taisyklė, stiprėja stenant, kosint. Šitoje vietoje priežastimi gali būti tiek navikai, tiek hidrocefalija, tiek subarachnoidinė hematoma, smegenų abscesai. Kitaip tariant, šitos priežastys dažniausiai yra ekskluduojamos gydytojo neurologų pagalboje. Įtampos galvos skausmai turi būdingą simptomatiką ir anamnezės metu pacientas kaip taisyklė tai apibūdina kaip abipusį spaudžiantį galvos skausmą, juosiantį galvą, taip kaip pakaušis, kad surakintas. Iš tikrųjų, šitie galvos skausmai pasižymi buko skausmo charakteristika, netvinkčiojantys, pastovus, vidutinio nuolatinio intensyvumo ir kaip taisyklė sunkesni dienos laikotarpį. Iš pirminių galvos skausmų, diferencijuojant migreną ir žinant jos charakteristiką, beigi vertinant tai, ką pacientas dažniausiai žymi, o kaip taisyklė pacientas sako, kad jam yra nepaprastai sunku pakelti tą galvos skausmą, kuomet jausmas yra toksai, kad tarsi su kirviu skaldo galvą. Dažniausiai tai yra vienoje pusėje galvos. Pacientas nori gulėti tyloje, tamsoje, nejudėti. Ko gero apibūdina būdingas migrenai simptomus, kurie pasireiškia kaip labai stiprus vienpusiai, pulsuojantis, tvinkčiojantis galvos skausmai. Kaip taisyklė, lydimi fotofobijos arba fonofobijos, tai yra padidėjusio jautrumo šviesai ir garsai, pykinimo, vėmimo ir sunkėjantis nuo paprasčiausio fizinio krūvio, elementariausio fizinio krūvio, štai kodėl pacientai tą atžymi kaip labai ženklę negalę. Pirminių galvos skausmų grupėje klasteriniai galvos skausmai užima pakankamai didelę dalį ir gali būti taip pat sutinkami šeimos gydytojo darbe. Tačiau, ko gero, šitie pacientai vis dėlto tai jau po šeimos gydytojo konsultacijos bus neurologinio stacionaro arba gydytojo neurologo pacientai. Vienaip ar kitaip, atpažįstant ir renkant anamnezę bei vertinant objektyvius duomenis, mes matome, kad ipsilateraliniai konjunktyvos injekcijos simptomatikoj labai dažnai matoma nosies užgulimo, veido prakaitavimo, miozės, ptozės, voko edemos klinika. Paroksizminė hemikranija būdinga trumpesni klasteriai, dažnesni, būdingesni moterims ir atsako kaip taisyklė į gydymą indometacinu. Įtampos galvos skausmai yra, kaip minėjome, dažniausi galvos skausmai, dažniausiai pirminiai galvos skausmai ir manoma vis dėlto neretai yra susiję su psichogeninio pobūdžio priežastimi. Vis dėlto, esant neurobiologinės teorijos šalininkų hipotezėms, vienaip ar kitaip įtampos galvos skausmai gali būti dažni ir nedažni bei lėtiniai. Patogenezėje manoma lemiantys procesai, vertinant visus skausmo plitimo etapus, apibūdinami kaip plintantis periferiniais nervais ir centriniu skausmo keliu. Epizodinius įtampos galvos skausmus sunku diferencijuoti su lengva migrena, o lėtiniu žinoma visą laiką reikia diferencijuoti su lėtinė migrena trunkančia daugiau kaip 15 dienų per mėnesį. Taip pat medikamentiniais galvos skausmais. Įtampos galvos skausmai, kuriuos, kaip mes kalbėjom, galima skirstyti į nedažnus ir dažnus, turi labai aiškiai apibrėžančią savo charakteristikas pagal galvos skausmų pasireiškimo epizodus. Trukmė dažniausiai gali varijuoti nuo pusės valandos iki keletos dienų, netgi iki savaitės. Pobūdis yra daugiau bilateralinis ir skausmas yra spaudimo pobūdžio, bet ne pulsavimas. Tuo galbūt lengviau diferencijuoti nuo kitų pirminių galvos skausmų, tokių kaip migrena. Dažniausiai yra lengvo ir vidutinio sunkumo ir neblogėja nuo rutininio fizinio aktyvumo skirtingai migrena sergančių pacientų galvos skausmo lydinčią simptomatiką. Nėra pykinimo ir vėmimo, nėra daugiau vienos arba fotofobijos arba fonofobijos lydinčiosios simptomatikos. Dažni yra labai dažnai sutinkami kartu visgi su migrena be auros, todėl vienaip ar kitaip diferencijuoti ko gero teks gydytojo neurologo pagalboje.
Klasteriniai galvos skausmai, tai galvos skausmai, kurie turi taip vadinamus serialus arba grupinius periodus. Tai yra vienpusiai labai sunkus ir trunkantis nuo 14 minučių iki kelių valandų, kurie gali kartotis nuo 1 iki 7, 8 kartų per dieną ir dažnesni yra vyrų grupėje. Tuo galbūt lengvina mums diferencinė diagnostika su migrena, kuri yra dažnesnė moterų grupėje. Gali būti epizodiniai ir gali būti lėtiniai. Tada, kada mes diferencijuojame su antriniais galvos skausmais, turbūt viena dažniausių priežasčių gali būti uždegiminės ligos tokios kaip sinusitas. Tai yra skausmas, galvos skausmas, kuriam būdinga nuolatinis, pastovus, varginantis, bukas galvos skausmas. Paciento apibūdinamas kaip skausmas, kada skauda net akis, skauda žandikaulį, skauda dantis. Ir šalia to, kaip taisyklė, lydi stipri intoksikacija. Tada, kada mes turim galvos skausmą ir diferencinį klausimą su dariniais, visą laiką reikėtų pagalvoti apie tą pacientą, kuris sako, kad jam skausmas būdingas naktį pakeliantis arba neleidžiantis užmigti naktį, atrodo tarsi vinis įkaltas į galvą. Šalia šito skausmo būdinga tai, kad užeina vėmimas tarsi visiškai be priežasties ir šis galvos skausmas, ko gero, gali būti tiek protarpinio pobūdžio, tiek labai įvairaus intensyvumo. Svarbu yra tai, kad galvos skausmas ne tai, kad tik tai kas galvoje, bet vertinant galvos skausmą visą laiką reikėtų įvertinti ir lydinčią simptomatiką, ir skausmo pasireiškimo laiką. Bei iš tikrųjų, kas dar gali skaudėti šalia galvos, taip vadinamo tipinio galvos skausmo. Lydinčioji patologija. Kada mes kalbam apie įtampos galvos skausmus, neretai lydinti simptomatika yra kaklo skausmas. Ir tada, kada mes kalbam apie klasterinius galvos skausmus, dažnai lydinti simptomatika yra akies simptomatika arba vadinamoji paraudimo, ašarojimo pažeistoje pusėje simptomatika bei nosies užgulimo ir nosies varmėjimo pažeistoje pusėje simptomatika. Ir kada mes kalbam apie migreną, kaip taisyklė, viena dažniausių lydinčiųjų simptomatikų gali būti nuotaikos ir nerimo sutrikimai. Ir tada, kada mes kalbam apie antrinius galvos skausmus, apie tą patį, tarkim, sinusitą, lydinčioji simptomatika labai dažnai nuveda pacientus pas kitų sričių gydytojus, taip kaip pas odontologus dėl galimo galvos skausmo. Vienaip ar kitaip organinę ligą reikėtų įtarti, tada, kada yra protarpinis ir nuolatinis galvos skausmas, kurio intensyvumas ir dažnumas progresyviai didėja. Tai štai ta dinamika ir turėtų būti vienas esminių momentų. Galvos skausmas, kuris stiprėja kosint ar stenant. Galvos skausmas, kuris stipresnis rytą. Žinoma, jeigu yra aukšto kraujospūdžio arba dantų vadinamieji sinusitiniai skausmai, taip pat gali būti stipresnė rytą. Vėmimas, galvos skausmas, kuris trikdo miegą. Netolygiai įsiplėtę vyzdžiai. Karščiavimas, traukuliai, konfuzija, papilo edema, neseniai atsiradę neurologiniai simptomai, kurių prieš tai nebuvo, ir taip pat naujai atsiradę galvos skausmai, tada, kada pacientui yra daugiau kaip 50 metų. Klausimas, ką daryti ir kaip šeimos gydytojas turėtų elgtis ir kiek išsamei jo kompetencijos ribose reikėtų atlikti tyrimus pacientui, kuris skundžiasi galvos skausmais. Ar tirti galvos nervus ar netirti, kokius refleksus tirti, ar vertinti sprando raumenų rigidiškumą, šitie klausimai visą laiką turėtų būti labai greitai įvertinti. Kaip mes ir kalbėjome, esminis momentas yra anamnezė. Klinikinis tyrimas prasideda jau nuo tada, kada mes pamatome pacientą, kaip jisai įeina, tarkim, ar nėra ataksijos, kaip jisai sėda, kaip jisai kalba, galbūt rinkanti kalba galėtų mums taip pat parodyti arba užvesti ant tam tikros diferencinės diagnozės. Neurologinis ištyrimas nebejotinai apima sąmonės vertinimą, orientaciją, kalbos vertinimą. Kraniniai nervai taip pat turėtų būti įvertinti ypatingai tam tikrų ligų, kurios eina per tam tikrų kraninių nervų pažeidimų simptomatiką. Ir neuropsichiatrinis ištyrimas toli gražu nėra paskutinėje vietoje.
tai, ką mes mokam, tai, ką sugebam, tokį diagnostinį instrumentą, kokį mes turime, mes turėtume pateikti pacientui įvertinti. Galima pateikti taip vadinamus savęs vertinimo instrumentus, tokius kaip yra HAD skalė. Galima iš tikrųjų įvertinti pacientus mini tarptautinių neuropsichiatrinių klausimynų, apklausiant patiem, tačiau neuropsichiatrinis ištyrimas neabejotinai yra būtinas pacientam, turintiems galvos skausmus. Kaip mes ir kalbėjom, galvos nervų funkcijos ir klinikos vertinimas yra labai svarbus ir tarkim, tam tikrų būklių metu mes galim turėti įtarimą arba būtinybę įvertinti tam tikrus galvos nervus, jų funkcijas ir galima klinikinę simptomatiką. Esant ūmiam insultui, labai neretai pasitaiko, kad pacientui, kuriam pradeda tarsi dvejintis akise, tenka būti konsultuojamu gydytojo okulistu. Esant migrenai, nervus trigeminus arba trišakio nervo klinika turėtų būti visą laiką įvertinama tam, kad diferencijuoti arba patvirtinti galimos klinikos buvimą arba nebuvimą. Klasterinius galvos skausmus ir lydinčią simptomatiką labai dažnai tenka vertinti per regos ir akies judinamojo nervo tyrimus. Laimo liga, kaip taisyklė, apima veido nervą ir septintojo nervo tyrimas ypatingai vaikų amžiaus grupėje, kur manoma, kad neuroboreliozė apie 90-95% mūsų geografinėje zonoje su mūsų erkiniu Laimo ligos sukėlėju pasireiškia kaip nervus facialis klinika. Psichoneurologinį vertinimą, vieną iš jų, kaip HAD skalė, matome prieš mus. Šitą tyrimą sudaro taip vadinamieji du faktoriai. Tai yra depresijos ir nerimo sutrikimai, kur kas antras klausimas yra skirtas vienai ir kitai patologijai diferencijuoti, bei balai, kurie yra sumuojami tiesiog aritmetinė balų suma, leidžia mums įvertinti esamą patologiją, galimą patologiją arba šios patologijos nebuvimą. Esant funkcinės diagnostikos poreikiui, vadinami vaizdiniai, yra kaip taisyklė ne šeimos gydytojo kompetencijos ribose, esant pirminiams galvos skausmams. Galbūt daugiausia mokslinių tyrimų tikslais, tai yra akcentuojamo mokslinėje literatūroje. Esant neaiškiai diagnozei, ko gero tai bus gydytojo neurologo paskyrimas, tačiau diagnozės patvirtinimo tikslu, tarkim esant sinusitui, atlikus rengeno tyrimą, mes galime turėti pakankamai aiškiai apibrėžtą diagnozę. Lumbalinė funkcija taip pat ne šeimos gydytojo kompetencijos ribose, tačiau mes turime turėti omeny, kad kuomet yra kraujavimas į smegenis, bakterinis encefalitas mūsų pacientui, jinai bus atliekama. Žinoma, yra dažniau pavojus tada, kada pacientas yra su dariniais ir padidintų galvospūdžiu, tačiau tai yra vienas iš šitų diferencinės diagnostikos tyrimų, kurie atliekami jau nebe šeimos gydytojo kompetencijos ribose. Gydymas, taip kaip ko gero ir daugumos terapinių sričių ir bet kurių ligų, šiai dienai yra pats geriausias tada, kada mes galim jį parinkti maksimaliai, individualiai kiekvienam pacientui. Ko gero, principas primum non nocere čia turėtų būti vienu svarbiausiu. Ir tada, kada mes turim klausimą diferencinės diagnostikos ir tarkim skirimo tų pačių nesteroidinių vaistų nuo uždegimo klausimą, visą laiką turime turėti tą vadinamą diferencinės diagnostikos ir vaisto gydymo algoritmą tarsi savo prieš akis. Jeigu mes turim, tarkim, pirminius galvos skausmus kaip migrena, tuomet nesteroidiniai vaistai nuo uždegimo yra skiriami kaip nespecifinis gydymas pirmame etape ir esant jiems neefektyviems skiriamas gydymas triptanais. Tada, kada mes turim medikamentinius antrinius, jau pervartojus galvos skausmus, tada mes turim diferencijuoti tarp galimybės apskritai nutraukti kaltininką ir gydyti galvos skausmą kitaip ir apskritai diferencijuoti, ar tikrai pacientas pervartoja, ar galvos skausmas vis dėlto yra sąlygotas dar ir kitos patologijos. Tada, kada mes turim antrinius galvos skausmus, taip kaip mūsų imama pavyzdį sinusita, tuomet mes vėlgi turim vertinti, ar tai yra ūminis, ar lėtinis paūmėjas, tęsti ir kiek tęsti nesteroidinius vaistus nuo uždegimo,
kada ir kokius antibiotikus parinkti, dekongestantų gliukokortikosteroidų prijungimą prie gydymo schemos. Todėl šitoje vietoje principas individualaus parinkimo su mintimi, kad pirmoje eilėje turime nepakenkti, bet iš tikrųjų maksimaliai optimaliai stengtis padėti, išlieka visais galvos skausmo gydymo principais arba tuo esminiu principu, kuriuo reikėtų ir vadovautis. Taigi, pirmoje dalyje pakalbėjome apie pirminius ir antrinius galvos skausmus, o po pertraukos pakalbėsime apie migreną, kaip vieną pagrindinių šeimos gydytojų darbe sutinkamų pirminių galvos skausmų.